Sveiki gyvi. Naujas video į YouTube kanalą, kuris truputį užmirštas mano. Pavadinsim naujas mocas už 1000 eurų. Ar galiu vadinti mocu, nežinau. Spręskit patys, vienu žodžiu nusipirkau pitbaiką. Šiaip jau 3 metai kaip nelenktyniauju, nedalyvauju jokiuose varžybose. Savo supermoto viską jau išpardavęs, jau kaip sakyt, pensija. Gal dar kada sugrįšiu, nežinau kaip čia bus, bet šiai dienai nusipirkau va tokį mažą triperiuką. Čia yra pitbaikas, kitaiskas, kiniškas motociklas. Iš visų pusių, kur be prieisi, matosi, kad jisai kiniškas, šiaip šūdas paskutinis, bet 1000 eurų kainuoja, nėra toksai brangus, galima pasivažinėti už tą patį plius minus parduoti paskui. Šiaip gan smagus daiktas. Aš kažkada prieš kokius 4-5 gal metus turėjau pitbaiką. Tiesą pasakius, lygiai tokį patį tikriausiai. Neatsimenu, ten gal kubatūra skiriasi, čia 100 šiam parašyta ant šono, bet šiaip realiai net neįsivaizduoju, kiek čia tų kubikų. Motociklas važiuoja šiaip visai smagiai, jis yra mažytis, čia dabar be ratų. Šiaip aš jį pirkau tokios įdomios būklės, nes jisai kaip ir važiavo, kaip ir nevažiavo, ten sankaba pasirodo buvo neprisukta. Aš tą sankabą susitvarkiau, ten paskui užkūrimo dantračiai keli buvo subirėję, tai ten barškėjo, tarškėjo kažkas. Tai šitus dalykus sutvarkiau, ten iš AliExpress'o užsisakai dantračiukus, už 15 eurų įsidėdė ir lėki toliau. Kiek jie laikys, čia kitas klausimas, bet susidėjau, nežinau. Tai va, tą sankabą prisisukau, šiaip čia kaime pas save prasilėkiau, atrodo važiuoja, labai išbandyti negaliu, nes, kaip ir daiktas neregistruojamas, į viešą kelią važiuoti irgi nei šis, nei tas, nes šiaip nežinau, pagal šių laikų taisyklės visas nežinau, kaip čia baigtųsi, gal net ir mocą gali atimti. Tai dabar sugalvojau, kad aš jį vešiuosi pabandyti į aukštadvarį. Šiaip jisai čia turėjo tokių problemų, kad aš kai važiavau su juo, dėl to sankabos, ten vien žodžiu nebuvo jam sankabos, bet čia problema maža, važiuoju dėl to kaip ir galima. Galima buvo bent jau pabandyti, šiaip labai gerai, kad ten pilnai niekas neatsisuko, nes turbūt tada reiktų motorą keisti. Bet to sankabos prasivažiavau, šiaip važiavo įdomiai, išvažiuojant iš posūkio visą laiką uždūsdavo. Karbas čia tokie pažįstami kolegos bandė reguliuoti tą karbą, sakė, kad niekas nesikeičia, viskas ten kaip besuksi, viskas tas pats. Šiaip aš apie karbus nieko nesuprantu, esu turėjęs motociklus su karbais, bet labai nedaug ir šiaip pats jų niekada nereguliuodavau ir aš ten nelabai kišdavau šiaip nagus, šiaip visi moci kažkaip su įpurškimu jau būdavo. Tai tas karbas lietė variklį, kodėl nežinau, jis tikriausiai yra netikriausiai, o jis yra neoriginalus, čia kažkoks įdėtas, kažkoks mikūni kažkoks, žodžiu, ne kiniškas jau karbas, jau kaip suprantu normalus, japoniškas, bet ten kiniško moco. Tai va, tas karbas aišku netelpa čia, tokiu atveju jisai liečia motoro korpusą, tas korpusas aišku pats motoras pats visas mocas vibruoja, tokiu atveju vibruoja labai ir karbas, tai tikriausiai dėl to jisai ten ir burbuliavo šiaip, nes originaliai tai karbas turėtų stovėti ant tokios gumos, ir jisai kaip ir ore kabo. Tai nežinau, aš tas dalykas iš tikrųjų padės, aš čia truputį pasisprendžiau šitą problemą. Radau alkūnę į kitą pusę, šiaip dabar tą karbą išvečiau tiesiog į šoną. Čia nežinau, dabar nelabai galiu apsukti, paskui pafilmuosiu, parodysiu, bet dabar jisai toks įsikišęs, kad vienu žodžiu oro filtras, jeigu nugriūsi su motociklu ant kairės, tai tikriausiai nuluš oro filtras. Bet čia kitaip šiai dienai nesugalvoju, kaip padaryti, nes ten apačioje jisai netelpa. Šiaip tikriausiai reiktų dėti originalą, tiesiog tą karbą nesuk savo galvos, bet aš originalaus dabar neturiu, tai bandysiu su to, kas yra. Tai čia dar pafilmuosiu biškį iš arčiau. Vienu žodžiu, mano karbas atrodo taip, jisai stovi kampu, jeigu pasižiūrėčiau iš moco perspektyvos, taip mano koja ir čia oro filtras. Realiai aš net ir su koja turbūt galėčiau nulaužti. Tai va čia jisai, šiaip jau čia skylė ir taip yra, vienu žodžiu, toksai šūdukas. Tai dabar padangos irgi buvo iš uplikos, tai viskas ką padariau, o čia žiūriu ir stabdžius keistas bėga,
Nu, vienu žodžiu, toksai reiktų, čia kryvai užsuktas, reiktų rankas prie jo pridėti. Jo, išsistabdžias, kiščiavau pirštus. Reiktų rankas šiek tiek pridėti prie jo, bet pabiškai gal kažkaip pasidarysim tą motociklą važiuojantį. Tai va, dabar nusipirkau padangas naujas. Tai pirmas dalykas, ką darysiu, nes kažkaip tai su senom padangom šiaip baisokai važiuoti. Nors ir motas nedidelis, greičiai nedideli, ten tiesiogiai, nežinau, aukštadvarį kokį 80 tikriausiai daugiau jisai nevažiuoja, bet vis tiek nesinori griuvinėti, nesinori važiuoti su kažkokiu šlamštu ant ratų. Tai nusipirkau normalias padangas, užsidėsiu ir dabar šiandien bandysiu šį gal net ir nusivežti aukštadvarį. Kiek čia dabar tų valandų, dabar pirma. Tai va, padangas ant stalo susidėjau, šiaip aš jau pabandžiau montuotis. Ratas jau beveik nuimtas, reiks išsiimti pilnai. Montuoju rankom, tokiais dalykėliais. Šiaip vakar aplėkiau pusę Vilniaus, ieškojau, kas montuos padangas, neradau. Nuvažiavau porą vietų, kur seniau montuodavau, pasirodau išsikėlė, aplamai nedirba. Tai vienu žodžiu montuoju pats. Tai šiaip, kadangi motas vis tiek negreitas, balansuoti nereikia, tai manau, kad bus ok. Tai va, turiu naujas padangėlės. Padangėlės PMT. Vėliava italų, bet šiaip pirmą kartą girdžiu tokį brandą. Super soft. Only for racing. Skamba gerai šiaip. Atrodo minkštas, bent jau pirštais taip pačiupinėjus, tai šiaip tokios nieko visai atrodo fainos. Tai va, pamanysiu aš dabar jas užsidėti, pamanysiu nuvažiuoti aukštadvarį. Padarysiu kažkokį video. Kur čia mano šiukšlinytė. Okay. Tai va, ratai, purvini, murzini. Montavau belė kaip su rankom, nieko čia nesaugau labai. Naujos padangėlės gražios. PMT, jeigu čia P raidė. Ar I? Nežinau, turbūt P. PMT. Super softas, only for racing. Ok, net ir slėgis pažymėtas, kiek yra. Diapazonas nuo 1,2 iki 2,5. Čia irgi tas pats, super softas, galas. Tai va, gerai, bandau tada aš susidėtas padangas. Ką ratai sumontuoti. Šiaip labai senai tą dariau jau. Tai dar biškį pavargti reikėjo. Šiaip pasižiūrim tokią inspekciją. Ar visur gerai viską atšovė, ar nėra kad kažkoks labai šleivas. Nes balansuot aš jų nebalansuosiu. Šiaip ir supermoto nebalansuodavau niekada, nes ten tų greičių nėra praktiškai tai. Plius minus. Atrodo gerai. Gerai, šitam mocui tai tikrai bus gerai. Taip, dabar šausim ant moco. Sudėsim šituos, tada kiek aš užtrukau, 15 minučių. Tada reiks lėkti į degalinę įsinuomot priekabos, nes tos irgi nebeturiu jau. Ir žodžiu, nieko neturiu, tik aprangą tokią suplyšusią, kurios jau neįmanoma parduoti, tai pasilikau dar savo kaip trofėjų, bet panašu, kad su jie teks ir važiuoti. Šalmai dar likę visokie sudaužyti, vienu žodžiu toks iš lenktynininkas iš šiukšlinėlę. Nuvažiuosim šiandien treniruotės aukštadvarį vyksta, kiek žinau, nuo 2 berods valandos. Tai turiu pusvalandį, per pusvalandį aišku nespėsiu, bet ten iki 8. Tai man kaip ir užteks, porą kartų pravažiuosiu, pasižiūrėsiu, kaip vaikai laksto. Nes šiaip tas pitbaikas toks biškai vaikiškas motociklas labiau. Vaikai su juo važinėja, vaikai šiaip labai greit lekia su jais. Čia man pavytai be šansų. Bet yra ir visokių senių, tokių kaip aš, vyresnių dėdžių. Tai gal pasitreniruosiu, gal pavyks kada ir sulenktyniau truputį. Tai va, gerai tada, varau, montuoju ratus, nuomoju priekabą. Biški pavargus, vaizdelis geresnis. Padangėlės naujos, viskas nauja, gražu. Galas. Kol sudėjau aš tas padangas, dabar bėgis įmuštas, o priekis ant žemės. Kol dar sudėjau tas padangas, čia buvo iššaldyta biški daugiau negu man reikėjo. Tai ilgiau užtruko įdėti ratus, negu permontuot padangas. Bet va, gerai, viskas kraunu, lėkiu. Viskas filmuoju jau iš mašinos, ne iš aukštadvario. Grįžau į Vilnių, vienu žodžiu iki aukštadvario davažiavau. Likus 2-3 kilometram pradėjo lyt. Dangus iš visų pusių užsiraukęs, nepanašu, kad būtų nustoję. Suvalgiau dešrainį, išgėriau kavos degalinį, palaukiau, nieks nepasikeitė. Tas šlykštus toksai pučkiantis lietus, kur kaip ir lyja, kaip ir nelyja, bet visur šlapia, vienu žodžiu. Tai
nieko aš ten nepabandžiau. Ir tą dieną pusiau išvaišiau, vienu žodžiu, gavosi. Nu, gavosi kaip gavosi, čia toks orų, kaip sakant, nenuspėsim. Jeigu sinoptikai nenuspėja, tai aš turbūt tikrai negaliu atspėti. Tai va, bandysiu važiuoti tada arba trečiadienį, arba šeštadienį, nes tokiu metu vyksta treniruotės Aukštadvarį. Pasižiūrėsiu oras, kad jau būtų toks užtikrintas, kad jau tikrai visur saulė, visur gražu, jokių debesų nieko, nes šiandien visą dieną tokia debesuota, bet kaip ir prognozė sakė, kad nelis. Vilnių šiaip gražu buvo, saulė šviečia, Trakuose irgi pravažiavau, saulė šviečia. Nu, bet užsiroviau ant Aukštadvario. Tai va, tai jeigu įdomu, kaip man seksis su tuo pitbaiku, tai pasiekit YouTube'ai, pagal vardą pavardę, Justinas Kontrauskas rasit, šiaip į socmediją visą aš įdėsiu ir turbūt susitiksim trasoj, ką, nežinau, koks čia mano tikslas, iš tikrųjų dar bus šito viso dalyko, bet greičiausiai susidėt tą mocą, šiek tiek pasitreniruot, pavažiuoti ir nuvažiuoti kažkas tai varžybas. Reikia įmerkti atgal tas kojas šiek tiek į motosportą, bent jau kojų mažosius pirštelius, pasižiūrėti, kaip ten dabar viskas vyksta ir, ir šiaip, įdomu jau. Tai va, tai jeigu įdomu, tai pasisekit ir kitą savaitę susimatysim tada YouTube'e. Čiau, braškės, iki.